Sūrskiai, išklausykit statistiką. Okay. Belgija 540 dienų gyveno be vyriausybės. Nu? A, ko jūs čia taip galvą kinkuojat ten? Sakau, kad Belgija pusantrų metų gyveno supratau, be premjero. Supratau. Kubiliau, tai ką dabar sakysi, Kubiliau? Tai gal Belgija numyro? Gal, atsiprašau, sakau, gal nuskurdo? A? Atsakyk, Kubiliau. Gal PVM atidino Belgiją? Išklausykit kitą statistiką. Islandijos premjerė lesbietė. A, naujasis Belgijos premjeras gėjus. A, mūsų premjeras Kubilius. Palikit jūs tą Kubilių ramybėj. Žmogui dabar sunku. Kartu su Šimonyte ten kūrė biudžetą, būdų kaip kokį kursinį darbą rašė. Pasiėmė Grybauskaitę, išbraukė pas pagrindinės visas tezės. Taip, pasiėmė šitą Degutienę, išbraukė visas išvadas. Tai iš to kursinio darbo liko tik literatūros sąrašas. Savadas. Na, jūs man siūlot gailėtis Kubiliaus. Tai kas bus, jeigu aš pradėsiu gailėtis Kubiliaus? Pradės žiūrovas gerbiamas gailėtis Kubiliaus? Pradės Mazuronis gailėtis Kubiliaus. Tai kur mes visi šitaip naisim? Mes naisim lygi to, kad net Veselka ims gailėtis Kubiliaus. Oi, ne, jau šito per daug. Naisim iki to, kad net pensininkai ir profsąjungiečiai pradės gailėti Kubiliaus. Ateis prie vyriausybės su savo plakatais ir pradės šaukt. Kubiliau, gaila mum labai tave, mažink pensijas ir algas. Šauks pensininkai ir profsąjungiečiai. Jo, visiškas chaosas. Gal imkim belgų pavyzdį ir pagyvenkim be vyriausybės bent pusantrų metų. O, puiki mintis. Gerbiamas žiūrovas, mes su Mauzerium nuo šiol gyvenam be Kubiliaus. A jūs kaip norite?